poco si avvicinò, era turiu pasirašyti kontraktą ir tą neviešinimo tokią sutartį. Kad pasižadė neviešinti, nekopijoti, ne, nu, to prasme, niekur kitur neskleisti, kol išėjo knyga, viskas yra visiems. Kad tie darbiniai variantai, nepabaigti, nedaryduoti, neištikrinti, kad tie nugrybavimai, kad jų pasaulyje neatsirastų. Iš tikrųjų, bet išeina knyga, reiškia, čia kiekvienas žodis yra jau toks, koks turi būti. Sutikrintas daugybę kanalų ir sapnuotas, išmiegotas. Ir... Tai va, tai... Ypatingą darbą daro. Ką? Ypatingą darbą daro. O tu ką neįpatingą darai? Kruopščiai. Ryšiai, o tu kokį didžiulį darbą darai? Ką manai tavo vaikinį? Bet, pavyzdžiui, negalime versti tų visų kitų knygų, nes irgi babos knygos, kad ir kur tu verti. Todėl, kad nesuspėsim su Uvačia. Kaip sakiau, Uvačia turim, nes aš dabar, pavyzdžiui, čia yra pirmas tomas, kaip kūrėsi, kaip žmonių daugėja, kaip tos mokyklos įsidaro, ir toliau. Bet dabar jau tos mokyklos tokio, jau žmonių ten masės, jau pirmam rūtam šventykla 10 tūkstančių žmonių sėdė. O čia, kaip sakiau, pirmam tome, tik tai vasaros kalbos, taip net iki ketvirto tomo dar yra tik tiesiog galvom, da keliausim iki 15 pavasarų, kai prasidėjo babos vizitai, jau tie tekstai bukletuose. Nu, tada bus greičiau. Bet septintas tomas dar vis... Septyni tomai turbūt... Jo, per metus iš... Per vienus metus, kiek baba pasakė, kalbų, į septynius tomus sutilpo. Tai taip, kad kol atkeliausim iki dabartinių kalbų ir kitų knygų, kurios... Kur bus jau šitos kalbos, kur baba dabar sako, tai... Kok komanda padidės. Bet dar dėl egzempliorių skaičių, žinote, aš jums pasakysiu. Kaip jums atrodo, kiek egzempliorių gavo teisės spausdinti rusų kalbą? 500. Ne, 150. Žinote, 150. Ko? Tik 150. Taip, tai įsidokit, kokia Lietuva yra ūkimas. Tai aš dar tenkliu į tą analizę prirašiau, kiek Lietuvoje išnekančių lietuviškai, kiek ten Lietuvoje gyventojų, ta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 t
gerai, apie 4 tūkstančius. Prieš Rusiją tai mažai. Kiek iš jų yra, vat, sakykim, to, vat ten, ant to, vat čia, ant tos pačios viršūnės. Ir jiem reikia dar, kuriem reikia šitų tekstų. Nu, iš tikrųjų, nu saujelė. Bet kodėl Rusijai tik tai tiek, aš klausiu tos rusų vertėjos, kaip čia atsitiko, nu sako, nu taip. Tai galiausiai po to ten ir suravi pagalba ir taip toliau. Tai irgi jam leido tik 300. Kiek lietuvių? Šitų knygų. Ir tiek Rusija, tai ką reiškia? Ir Kazakstanas, ir Baltarusija, ir Rusija, visa kita. Nu, tas mažas egzempliorių skaičius kam, nu, kad iš tikrųjų tai dabar, o toliau tai kaip bus? Knygos jau yra. Ir šiandien atvežė 100 iki čia, iki Kauno. Dabar, kiek ir dar koks reikalas. 12 eurų tinka visiems. Su tą mintim, kad kauptųsi tie 2 euriukai būsimai knygai, kad jau turėtume tikrai iš ko išleisti. Tada tiesiog pagalvokit, nes kaip, nėra vienas variantas, tai internet užsisakinėti, bet tada reikės mokėti už pašto išlaidas, ne? Ir tas kažkiek užtruks, dar tas interneto puslapis buvo. Kitas variantas, pagalvokit iš savo žmonių, savo aplinkos, ką norėtume dovanoti, kas norėtų įsigyti ir taip toliau. Tai va, šiandien yra ta greičiausia proga, nežinau, ar visą 100 nupirksit. Pagalvokit, klaipėdiečiai, iš Tauragės yra kas nors? Jūs mane, pagalvokit, Zitai pavyzdžiui. Nes aš nežinau, į Udiną ką jau nuvežė, ar dar ne. Nu, turėtų jau būti keliavę, nežinau, kaip ten su knyginu ir su pardavimu. Ar jinai ten nusipirks, ar jinai nusipirks. Tiesiog pagalvokit, kiek galėtume tada nupirkti, va dabar, ir jau tada jūsų atsakomybė, nu, kaip, babos atsakomybė čia.
Čia tik tai jūs, mes visi esame įsavinti. Tik nereikia mums savintis, va, aš čia toks ir toks. Nu, per mus baba verčia, per jūs ten tą knygą kažkam dovanos, kažkam parduos. Tai kaina, jeigu sutarėm 12 eurų, kas norit, galit pirkdami daukoti daugiau, čia baba pinigus surenka jūs savo keliais, kas pajusit. Jūs galite daryti 13 ir akcijas. Aš tik taip galvoju, 13, ne, bet iš tikrųjų yra 13 babų skaičius, padarykit, tegu būna 13, ta kaina, nu tai... Ir darykit akcijas, va šiandien 12, o jūs darykit 13. Mes tris tokias... Mes su saulės energijai, mes esam... Aš iš tikrųjų net... Nes iš tikrųjų, savikaina, kitos knygos savikaina bus tokia pati vėl 2000 eurų. Ir dabar jūs surinkite... Nu žiai, jūs skritologai nebėlėkite. Nu ne, nemažai, nu gerai, nu minus 240. Eurus, skaitologas kainavo. Tai realiai 1800, jeigu dabar bus 2 eurai, žinėkit, tai reiškia, jūs net avansą nesumokėsit už tai, kad jūs dabar... Man tai 13 labiau patinka skaičius. 13... Žinot, kaip padarom minimalią kainą, o kas nori? Jis atsisakė. Statymus daro. Opcionas. Aš tikrai, tikrai tai nėra, tas euras nieko nepakeis, o mūsų toj spaudoj, toj situacijoj, jis daug ką pakeis. Nes tai yra, nu, 300, jeigu 90, nu, ta prasme, tai yra 300 eurų papildomai, kurie pato naisi. Nes jūs turite omeny, ar išpirks Lietuva 300 knygų ir per kiek laiko? Jeigu mes darysim taip, kad jis neišpirktų, jis neišpirks. Yra jogos centrai visokie, kur galima nunešti. Tikrai žmonės domisi dabar skaito ir nereikia apsiriboti mūsų 25 žmonėm. Nu tai dėl to yra ta kaina. Jo, tai tiesiog pagalvo, kad ta kaina dėl to vieną eurą, kad čia diskutuoja. Jau lengviau yra, 12 negu duoti 12, dar aukosiu 13. Ten labai gražiai. Kinga kaip darėm, kaip paveikslėlis atrodo. Aš? Jo, tu labai žiūrėmė dar. Jis jau daugiausiai reikia, nes nesamiškai. Pasiprašau.